Sveiki gyvi, su jumis Deivis Alter. Deivi, kur buvai dingęs? Kada video? Kur, kaip, kas, kada, kas tau atsitiko? Šitą video norėjau padaryti jau senai. Ir jame pakalbėti, kur buvau dingęs, kodėl buvau dingęs ir svarbiausia, ar išeinu iš šitumo. Taigi, kodėl buvau dingęs, turėjau tam kelias priežastis. Neturėjau jokios motivacijos, kadangi filmuot ant telefono buvo nebeįdomu. Todėl nusprendžiau sulaukti 2021 vasaros, Liepos 20 dienos. Kadangi tai buvo mano gimtadienis, per kurį gavau gaming kompiuterį MSI, nusipirkau Razer klaviatūrą, tik stipelę ir mikrofoną, ir galų gale Vestromo kolonėlės ir ausinės, galėjau jau seniai sukurti šitą video. Čia biški pasigyriau savo setupu, bet tikiuosi nesupyko. Ir dabar mąstate, Deivi, jei turi tokią puikią įrangą filmavimui, kodėl keli video tik prieš naujų? Na, po visko, ką gavau, motivacijos vis tiek nebuvo. Gal čia trupučiukai ir tingėjimo, nu, taip pam. Bet vasarą buvau susipykęs su keliais draugais ir neturėjau nuotaikos filmavimui. O nuo rugsėjo vyko mokslai, jei ką, esu jau šeštokas. Aišku, buvo atostogos prieš kalėdų atostogos, bet per jas norėjau pailsėti. Nu vienu žodžiu, tinginį. YouTube manęs nekenčia. Na, dėl šios problemos tikriausiai supratot, apie ką kalbu. Galbūt pamiršot, todėl priminsiu. 2020 metai. Vasara. Deivio naujienos. Deivio streamai per telefoną. Geri laikai. Taigi, vieną gražią vasaros dieną buvau įkėlęs pirmą Deivio naujieno dalį. Kuri pahaipino. Nu, man 20 laikų yra daug. Tuo momentu ten buvo tik 16. Ir daug komentarų, koks geras šis video. Mano širdis buvo sušildyta jūsų komentarais ir pralinksminta laikais. Na ką, YouTube'as nusprendė padaryti kai ką blogo. Kas mane žiauriai nuliūdino. Removino 10 laikų. Po šito tą pačią dieną įkėliau dar vieną video, kurį pavadinau YouTube'as nuima man laiką. Bet iš ties dėkoju, nes ant Deivio naujienų pirmos dalies vis tiek yra 21 laikas. Ir po mano seniau manęs įvardinto vaizdo įrašo atsirado komentarai. Tu subotini, todėl tau nuėmą laiką. Arba tau fake laiką uždėjo ir po to juos nuėmė. Na, tai yra tik jūsų nuomonė, kurią galiu pabandyti sulaužyti. Nu, dabar viską, ką sakysiu, atsimins tik tikri kanalo oldai. 2019 metai, kova su Marabulve, vaizdo įrašai su Kobra. Jo. Kai vyko ta subų kova prieš Marabulve, apie tai daug kas kalbėjo. Todėl daug kas subino ir mes ant tiek pahaipinam, kad maždaug mėnesio eigoje surinkom plus 100 naujų subscriberių. Kaip jūsų nenuliūdint, laimėjo jis, bet buvom arti finišo. Nu, po šitos kovos žmonėms nelabai buvo įdomus, kai kurie subscribino, kai kurie tiesiog nežiūrėjo kanalo. Tai, ką noriu jums paaiškinti, kad pusė mano kanalo subų mane pamiršo, o YouTube'as ir tiksliai pusė iš jūsų mano, kad tai netikri subai. Kodėl? Nuojama like. Dabar tiksliai daug kas iš jūsų sakys. Deivis subotina ir yra melagis. Na, mąstykit, ką norit. Bet čia galiu jums atsakyti tik žodžiais, nes ta kova ir hype'as buvo 2019 metais. Ir aišku, jei tas laikų nuėmimas būtų vieną kartą, aš nesresuočiau. Net gal dažniau kelčiau, bet tai buvo labai dažnai. Ir tai mane žiauriai nervuodavo. Kitaip sakant, YouTube'as laikė mane vienoj vietoj, kad nesikelčiau ir nepopuliarėčiau. Na, ir svarbiausias dalykas, ir kaip pavadintas šis video. Ar išeinu iš YouTube'o? Tai aišku, kad ne. Aš pratęsiu savo kelionę tik tiksliai ne šiame kanale. Jis turi gilę, linksmą istoriją, daug man džiaugsmingų momentų. Bet problemos su YouTube ir tai, kad pusė subų manęs neatsimena ar pamiršo, manęs nedžiugina. Šitą video norėjau padėkoti visiems tiems, kurie palaikė mane, žiūrėjo streamus ir panašiai. Tikriausiai kalbu pats su savim, kadangi vaizdo įrašo informacijos nuo manęs nebuvo beveik metus. Ir pusė mane gerbiančių fanų unsubscribino. Bet visiems likusiems ar netyčia patekusiems man šiandien vaizdo įrašo, noriu pranešti,
kad noriu viską pradėti nuo pradžių. Šis kanalas vis tiek man svarbus, nes nuo šito kanalo pradėjau, tai buvo kaip susipažinimas su YouTube'u. Ir tiksliai, kol kas nieko netrinsiu, nieko nekeisiu šiame kanale, tik pasakysiu ačiū. Ir visiems tiem, kas dar nori keliauti su manim šio keliu, aprašyme jūsų laukia mano naujas kanalas. Ačiū, kad žiūrėjot. Ate.